Perdavimas per visą aikštelę. Deividas Gailius sugauna kamuolį, meta štai tokį metimą ir kokį pataiko. Kokį metimą pataiko Deividas Gailius. Vilniaus Lietuvos rytas. Neįtikėtinai. Fantastika. Neįtikėtinai. Gelbėjo Deividas Gailius. Sugavo perdavimą per visą aikštelę. Jį atliko Levinas Hanas. Jis labiau rametytas, bet gali ir įžaidinėti kamuolį. Martynas Echodas ir štai toks dėjimas iš pačios. Martynas Echodas fantastiškai dabar sužaidė jaunas iš jaunų krepšininkas.